Įprasta, jog vaikų sveikata profilaktiškai tikrinama prieš prasidedant mokyklai ar darželiui. Gydytojai sako, jog to nepakanka, norint užauginti sveiką vaiką. Tad dabar siužetas apie tai, kodėl naudingos ir netgi labai reikalingos dažnesnės vaikų sveikatos patikros. Kai į šeimą ateina naujas mažas žmogus, dažnai jo tėveliai duoda savo pažadą padaryti viską, kad šį vaikelį apsaugotų nuo bet kokių problemų. Todėl kartais užtenka tik žinoti, kada ir pas kokius gydytojus reikia profilaktiškai nuvesti įvairaus amžiaus vaiką, kad būtų užbėgta bet kokiam pavojui už akių. Šiuo tikslu yra išleistas sveikatos ministro potvarkis dėl vaiko profilaktinių tikrinimų. Yra konkrečiai surašyta, kada gydytojas gali siūsti profilaktiniam patikrinimui kitam specialistui ir taip pat, aišku, gali žinoti ir tėvai, kada reikalinga konsultacija profilaktiniam patikrinimui. Sakykime, jeigu jūsų vaikutį prižiūri šeimos gydytojas, tai nuo vieno mėnesio iki trijų mėnesių gydytoja turėtų parodyti kūdikėlį vaikų ligų gydytojai. Ir jeigu yra kažkokie rizikos faktoriai, tai turi parodyti vaiką pakonsultuot akių specialistas. Tai okulistas, oftalmologas. O jau jeigu prižiūri kūdikį naujagimį gimusį, reiškia pirminės asmens sveikatos priežiūros įstaigos komanda, tai vaikų ligų gydytojas, tai aišku, vaikų ligų gydytojai siūsti jau nereikia. Vyresnius vaikus pirmiausia reikėtų parodyti akių ir dantų specialistams. Jeigu kalbant apie oftalmologo konsultaciją, tai profilaktinis oftalmologo patikrinimas turėtų būti iki metų vienas būtinai ir tada nuo metų iki trijų metų darželinio amžiaus vaikui ir aišku prieš mokyklą 6-7 metų vaikui. O odontologas kas met turi žiūrėti. Tai jau tėveliai turi gerai žinoti šitą ir patys tuo domėtis. Ir kas met vaikui prieš išleisdami į darželį, prieš ruošdami profilaktiniam patikrinimui, kadangi yra reikalingos pažymos į ugdymo įstaigas, tiek į mokyklinės ir tiek prieš mokyklinės, tai privalo būtinai parodyti vaiko dantukus odontologui. Kiti specialistai tik pagal indikacijas. Jeigu gydytoja apylinkės gydydama, ar tai šeimos gydytoja, ar tai vaikų ligų gydytoja, mato kažkokias problemas, tada pagal indikacijas siunčia specialisto konsultacijai. Reikia neužmiršti, kad visų pirma reikalinga konsultacija specialisto ne tik tėvam, bet visų pirma gydytojai. Jeigu gydytojai gydančiai kažkas yra neiškaus, kažkokios iškyla problemos, kažkokie klausimai, tada gydytojai siunčia specialisto konsultacijai, kad galėtų dėl tolimesnio gydymo spręsti pati. Tie, kas augina vaikus, puikiai žino, koks sunkus darbas savo mažylį nuvesti į laboratorinį kabinetą, kur jam bus paimtas lašelis kraujo. Ašaros, o vėliau ir supratimas, kad į šį kabinetą jis tikrai neis, nes puikiai žino, kuo viskas baigsis, neretai taip gazdina tėvus, kad jie stengiasi išvengti bet kokių kraujo tyrimų. Tačiau profilaktiniai kraujo, kaip ir šlapimo tyrimai, tam tikrų laikų yra būtini. Šlapimo tyrimą ir kraujo tyrimą, bendrus tyrimus reikia daryti, jeigu kalbant apie vaikučius iki metų, tai maždaug apie 6 mėnesį. Nuo 3 iki 6 mėnesių, aišku, iki metų būtinai reikėtų nors kartą sveikam vaikui pasidaryti kraujo ir šlapimo tyrimą. Tada kiti kraujo tyrimai irgi rekomenduojami prieš darželį 3-4 metukų vaikui, prieš mokyklą 6-7 ir 12-14 metų. Jei ruošiatės pradėti lankyti vaikų darželį, tuomet jums neužteks vaikučio gydytojui tik pasakyti, kad niekuo nesiskundžiate. Apylinkės gydytoja vis tiek jinai turi patikrinti akytės, pamatuoti spaudimą, kraujo spaudimą pamatuoti, ūgį, svorį pamatuoti, aišku, apžiūri gydytoja, auskultuoja, perkutuoja, palpuoja, kas priklauso gydytojui. Ir jeigu gydytojui nėra jokių problemų ir jinai nemato ir kartu, aišku, bendraujant su tėvais, jeigu neturi jokių rizikos vaikas faktorių, tai duoda tą pažymą ir be specialistų konsultacijos. Bet jeigu padarius ar kardiogramą, ar kraujo tyrimą iškyla kažkokios problemos, tai gydytoja tada siunčia specialistų konsultaciją. 6-7 metų vaikui pagal sveikatos ministerijos išleistą potvarkį yra reikalinga atlikti širdies kardiogramą. To dažnai pageidauja naujagimių tėvai, kad įsitikintų, jog nėra įgimtų širdutės problemų.
Aišku, mes pas specialistus galim siūsti tik su, sakykime, kažkokiais tai rizikos veiksniais ar kažkokiais pakitimais auskultuojant, ar vaiko būklės kažkokiais yra ypatumais. Tai jau čia, aišku, yra medicininiai terminai, tėvai ne visada gal ir supras ir žinos, kada reikalinga siūsti. Mes kaip medikai, aišku, labai norėtumėm, kad jau naujagimėm būtų padaryta širdies echoskopija, širdies skriningas, sakykime, visiems gimusiems vaikam, kad žinotumėm, kokios yra angelės dar neužakusios, nes ne visiems gimusiems iškart visos širdies angos užanka ir todėl kartais gali ir girdėti sužesiukai. Tai aišku, ir tėvam būtų ramiau, ir mum patiems toliau gydyti, sakykime, būtų daug paprasčiau, jeigu būtų širdies, kaip dabar pas mus Lietuvoje yra daromas klausos skriningas visiems naujagimėm. Tai mes labai to norėtumėm. O antras etapas, aišku, būtų labai gerai, kad jau 6-8 savaičių vaikam galėtumėm daryti klubo sąnarių echoskopiją. Tai irgi, sakykime, yra realus tyrimas, jis neužimantis daug laiko, bet diagnostiniu požiūriu yra labai svarbus klubo sąnarių echoskopija. Kaip sako gydytojai, svarbiausia, kad būtų geranoriškas ir supratingas bendravimas tarp tėvų ir gydytojų, nes abi pusės nori to paties – sveikų ir laimingų vaikų.